12-metės mergaitės pamokose nesulaukusi mokyklos bendruomenė nelaimės nenujautė. Šiaip antrą dieną, jeigu jau neteina, tai jau visi ieškom. Bet vieną dieną, žinot, kaip lygos dabar, tai galėjo ir neteiti, galvojom dėl lygos. Pavakare paaiškėjo, kad mergaitė nusižudė. Tai buvo šokas iš tikrųjų, visiškai netikėtas dalykas, kur tikrai negalėjom net pagalvoti. Visi turbūt kelia klausimą, kas galėjo dėtis tokio mažo vaiko galvoje, kad pasiryšt šitokiam žingsniui. Tai yra nesuvokiama. Mokykloje dirba socialinis darbuotojas, kartą per savaitę atvyksta psichologas, tačiau bendruomenė tikina jokių mergaitės elgesio pokyčių nepastebėjusi. Šiaip ir patys vaikai, kurie yra atviresni, jie ateina išsisakyti, nori savo nuomonę ir padėjuoja ir visokių atvejų turim, bet šiuo atveju mes nieko nenutokiam. Nesimatė, kad būtų kažkas negerai. Psichologas, socialinis pedagogas, kadangi nedidelė bendruomenė čia, tai iš tikrųjų mato ir mokytojai, ir visi aplinkui esantis. Ir dažniausiai, jeigu yra kažkokie pokyčiai, labai greitai pastebimi, sužinomi. Iš mokyklos aš netikiu kas nors, bet gal kas nors šeimoje, ar jos asmeniniam gyvenime gal kas, sakin, daug Facebook'e ten bendraudavo. Mokyklos bendruomenė tikina, kad mergaitė neišsiskyrė iš bendramžių, dalyvavo renginiuose, lankė sporto treniruotes, buvo uždaroka. Su vaikais ir šeimomis dirbanti psichologė teigia, kad suaugusieji turi prisiimti atsakomybę už vaikus. 10 iš ketinančių nusižudyti, 8 visada kalba ir siunčia įvairiausius signalus. Vat vaikas buvo uždarokas, tai ką reiškia iš karto? Kad jis tų jausmų nesakė. Jis ten dalyvauja visur, nes liepia, paklusnumas dar yra. Liepia dalyvauti, o kokie tie jausmai? Taigi viskas gerai, šoka, dainuoja, ar gali būti pas tą vaiką problemų? O problemų daug. Ir aišku, kiti vaikai yra, kurie išreiškia savo žodžiais savo blogą būseną, o kiti elgesiu. Labai svarbu, anot psichologės, stebėti vaikų elgesio pokyčius ir juos vertinti atsakingai. Ir dažnai suaugę, kaip sako, kad vaikai problemų neturi. Nu ką tu čia vaidini, ne, va tu žauksi, tai tau bus problemų. Vaikai turi problemų, nes jie augančios asmenybės yra ir jie tų problemų iš tiesų daug yra. Pirmiausia, jie pradeda vat, kalbėti apie kažkokius nesutarimus, apie kažkokias krizės, kažkokius išgyvenimus ir tada išsirutuliuoja į, kad jie blogai jaučiasi. Arba jie žemą savivertę turi, kad aš niekam tikęs, čia visi tokie geri. Kitų elgesys pasikeičia, jie nebenori daryti, jie nebesukopia dėmesio per pamokas, iškart blaškimas jis jau gaunasi. Apetitas dingsta, nebeina valgyti vaikai, bet jų nuotaika gali būti perdėtai labai gera, tai gynyba savotiška. Na ir aišku, krenta paskui pykti, vat irgi to nuotaikų sviravimas, labai daug požymių yra. Specialistė tikina, kad Lietuvoje vis dar labai trūksta pagalbos. Dažnai aplinkiniai nesistengia arba nesugeba realiai įvertinti grėsmės. Retai galima net pažinti. Retai. Tokie spontaniškai, aišku, bet ir tai, va čia Panevėžyje irgi turėjom abiturientas, kai nusižudė. Na, tėvai net negalvojo, nuostabus, puikus vaikas bendraujantis, bet ką jisai darė, jis siuntė žinutę draugams, kad mane rasite ten ir ten. Ir dabar, kiek teko bendrauti, tai kiti draugai sako, ne tiem siuntė. Jeigu man būtų atsiuntė, aš būčiau sureagavęs, o tie draugai nesureagavo. Lietuva pagal vaikų savižudybių skaičių pirmauja Europoje. Reporterė Kristina Ragauskinė.